Spektaklis Mano žmonos vyras statomas pagal garsaus kroatų rašytojo Miro Gavran pjesę. Šis rašytojas buvo įvertintas tarptautinės bendruomenės kaip geriausias rašytojas centrinėje Europoje. Jo pjesės verčiamos į daugelį kalbų, o jo kūriniai statomi ne vienoje šalyje. Šiame spektaklyje vaidina tokie garsūs Lietuvos aktoriai kaip Vytautas Šapranauskas, Juozas Gaižauskas bei Kostas Smoriginas. Apsukrios moters vaidmo buvo pasiūlytas profesionaliai aktoriai Jolantai Dapkūnaitei. Šis spektaklis patiks tiems, kurie trokšta praleisti vakarą su gera humoro doze. Nuoširdžiai pasijuokti iš gyvenimiškų situacijų, pasigerėti puikia aktorių vaidyba ar tiesiog tiems, kurie kelia savo klausimą. Ar tam, kad moteris būtų laiminga, jai užtenka vieno vyro?